Automobilių gamintojai pastebėjo, kad žmonės masiškai perka automobilius, kurie turi aukštesnę prošvaisą. Audi tą taip pat pamatė ir nusprendė pagaminti vidutinio dydžio miesto visureigį. Štai tokį pirmos kartos Audi Q5. Pirmos kartos Q5 buvo gaminamas nuo 2008 iki 2017 metų. Per 9 metų gyvenimo trukmę jis buvo vieną kartą atnaujintas, tai 2011, ir Audi yra žinomas kaip konservatyvus automobilių gamintojas, todėl tikėtis drastiškų pokyčių atnaujintose modeliuose nereikėtų. Truputį pasikeitė žibintai, kai kurios bamperių vietos ir daugmaž viskas. Visi kiti pokyčiai yra viduje bei po variklio gaubtu. Tai yra labai patogus ir rafinuotas automobilis. Erdvus salonas, galingi benzininiai bei sąlyginai ekonomiški dizeliniai varikliai, taip pat puiki pakaba yra pagrindiniai akcentai, dėl kurių perkamas štai šis automobilis. Nors tai yra miesto visureigis ir jo prošvaisa yra tikrai aukšta, tačiau atsidaryti duris ir įsėsti automobilį yra vieni juokai. Laiptelis yra tikrai nedidelis, štai mes ir sėdime jau šioje mašinoje. Atsisėdus prie vairo, pirmiausiai į akis krenta elegantiškas, stilingas ir funkcionalus salonas. Panašu, kad kokybė tikrai tvirta, medžiagos kai kurios minkštos, detalės tarpusavyje surinktos labai labai kokybiškai ir tvirtai, jos važiuojant nebarška, nesikrato ir nebilda. Taip pat panašu, kad dizaino fazėje gamintojas rūpinasi ne tik šio automobilio stiliumi, bet ir funkcionalumu. Tai visi mygtukai išdėstyti patogiai, prieinamose vietose ir atlieka būtent tai, kas ant jų pavaizduota. Nors ir šio automobilio salonas iš tikrųjų yra tikrai erdvus, atrodo, kad čia yra labai daug vietos, vietos, kur pasidėti reikėtų savo daiktus, nėra tiek daug. Tai mobilų telefoną ir piniginę galite įsidėti nebent į šią daiktadėžę. Vandens buteliukas, mažas arba didelis, lengvai telpa didelėse durų kišenėse, šiuose puodelių laikikliuose, arba daiktadėžėje, kuri su standartinė automobilio knygute turi tikrai mažai vietos. Čia telpa tik tais vienas toks vandens buteliukas. Tiesa, jeigu norite pasidėti savo raktus, čia nėra jokios daiktadėžės, kuri būtų apmušta kiliminė danga, kad tie raktai joje nebarškėtų, todėl teks juos įmesti kartu su savo kitais daiktais. Audi labai daug dėmesio skyrė akustiniam komfortui bei ergonomikai. Šiuo automobiliu važiuoti užmiestyje yra labai tylu, labai ramu, nešvilpia vėjas, žinoma, jisai nėra toks tylus kaip Audi A4, kadangi tai yra tiesiog didesnis automobilis. Kitas dalykas, važiuojant naktį, neapšviestu keliu, jūsų visiškai nevargins štai šie raudona spalva šviečiantys mygtukai. Manevruoti net ir siaurose miesto gatvėse šio automobiliu nesudėtinga, nes turime labai labai gerą matomumą. Šoniniai langai, tiek priekiniai, tiek galiniai, yra labai dideli. Turime nuostabaus dydžio didelius veidrodžius, kurie puikiai parodo, kas vyksta už jūsų. Ir priekinis matomumas taip pat puikus, nors ir priekinis statramstis yra truputį didokas. Ant galinių sėdynių įsitaisyti dviem suaugusiems arba trims vaikams yra labai patogu. Štai aš atsisėdau paskui vidutinio ūgio vairuotoją, jo sėdynė yra nuleista iki pat žemės, mano pėdos puikiai telpa po sėdynę, keliams turiu pakankamai daug vietos. Šis automobilis turi panoraminį stogą, tačiau vietos galvai tikrai netrūksta. Per vidurį atsisėsti būtų pusiau patogu, pusiau nepatogu, nes čia yra toks transmisijos tunelis, kuris truputį atima vietą kojoms. Ir dažnas pirmos kartos Audi Q5 turėjo tokias sėdynės, kurios ne tik lankstosi, bet kartu ir slankioja. Taip galite sutaupyti vietos čia ir paaukoti vietą bagažinėje arba atvirkščiai. Pakalbėkime ir apie šio automobilio bagažinę. Tai yra viena talpiausių savo klasėje bagažinių. Jinai labai patogiai suformuota, turi štai tokį slenkstuką, per kurį galite pakrauti sunkesnius daiktus ar netgi baldus, o baldus iš tikrųjų su šiuo automobiliu galima vežti, nes patraukus šią rankenėlę bei susilankščius galiniam sėdiniam gauname praktiškai lygias grindis. Ir įdomus dalykas, kad šios sėdinės jos tiesiog prisikabina tvirtai. Norint jas pakelti, reikia vėl paspausti rankenėlę ir atstatyti į vietą. Jeigu ieškote automobilio, kuris ne tik patogiai sutalpintų 5 asmenų šeimą, bet ir labai maloniai vairuotųsi, bei būtų patogus naudotis, būtinai pasvarstykite apie pirmos kartos Audi Q5.
šito automobilio didžiausia būtų trūkumai, realiai, dažniausiai sudarėm su orine pakaba. Sekantis gedimai tai būtų su 3 litrų dizeliniais varikliais, tai būtų grandinių problema, po kurio laiko jos įsitampo, pradeda skleisti pašalinį garsą. Plius dar būna aišku ir teplo nuotykiai būtent per grandinio dangtelius. Kas dar būtent apie šios variklius, tai būtų benzinis, 2 litrai TFSI. Tai su jų yra problema, realiai nuo 1600 ridos, jie pradeda daugiau sunaudoti tepalų papildomai. Lediniai žibintai tiesiog sugenda ir tenka keisti pačius žibintus. Retai kas remontuoja, bet remontuoja be garantijos. Dėžės būna, kad pradeda smūgiuoti, netolygiai perjunginėti ir išeina išrikiuotis visiškai dėžė, tada tenka remontuoti. Na jo, elektronikos gedimai tai būna būtent navigacijos tikslo blokai, tada audio aparatūros blokas ir geritesnis būna, jeigu patenka ypač į bagažinę drėgmės, tada tie blokai išeina išrikiuotis. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, būtinai užsukite į autoplius.lt YouTube kanalą ir jį prenumeruokite.